Sveiki žvejo žinių žiūrovai. Įsibėgėja pavasarinio meškeriojimo sezonas, kurio centre žuvų migracijos. Tad šiandien norime parodyti jums, kaip kaimyninė Latvijoje gaudome kylantis į upes žiobrį. Šio žuvis ne tik geidžiamas, bet ir nelengvai sumeškeriojamas laimikis, todėl reikia žinoti nemažai subtilybių, į kurias pasitelkė vietinių meškeriotojų patirtį ir bandysime atkreipti jūsų dėmesį. O svarbiausia, pabuvosime kartu su jumis prie tolimos ir nepažįstamos upės. Bartos upė vingiuoja per Kuršo lygumas, slėpdamasis žilvičių atvašynuose ir šiek tiek primena Pamaryje tekančią Miniją, tačiau visiškos analogijos nėra. Barta vietomis net vidurupėje gili, o pavasarį labai vandeninga. Be to upė teka mažai apgyventomis vietomis, išvažinėtų kelių palėje nedaug. Tikriausiai todėl upė žuvinga ir natūrali. Jos aplinka nedaug paliesta žmogaus veiklos. Tokios žuklavietės tykios ir ramybės išsilgusiems meškeriotojams tikras atradimas. Žiobriai praeivės žuvis, jos neršia upėse, o paskui nusirita į Baltiją, kur praleidžia daugiau kaip pusę metų ir ūktelėjusios vėl leidžiasi į nerštavietės. Tad rezultatyviausias žiobrių meškeriojimas – jų migracijos keliai, o tiksliau tos vietos, kur žuvis susitelkia pasimaitinti ir atgauti jėgas. Žiobriai migruoja daugeliui Baltijos šalių upių, įtekančių į jūrą, tačiau ne visur jų populiacijos gausios. Viena upių, kur žiobrių populiacija nesumažėjo, yra tekanti per Kuršo pusiasalį – Barta. Žvejo žinių filmavimo grupė, kaip jau minėta, pasitelkusi vieną iš šios upės žinovų, įsigijo reikiamas tokiam atveju licenzijas ir įsikūrė iš anksto pasirinktoje vietoje. Žiobrių meškeriojimo įrankis tradicinis – tai dugninė. Kokia? Čia reikia atsižvelgti realią situaciją pačioje žuklavietėje ir jos pobūdį. Kol buvo išpakuojami meškerykočiai rytės, įrengimos meškeriojimo pozicijos, buvo laiko apsižvalgyti ir įvertinti dislokacijos vietą, bei pasirinkto Bartos upės ruožo ypatumus. Barta šioje vietoje gana gili, gelmėtų būriuose siekia iki 4 metrų. Paprastai tokie upių ruožai pasižymi ramesnė tekme, tačiau apie Bartą to nepasakysi.
Kai laikai rankose, tiesiog malonę pačiupinėti valo rytę, matai, kaip jisai dailiai supakuotas, kaip tvarkingai prijungtas galiukas, nuo kurio reikia pradėti vynioti šitą valą, kaip jisai lygiai suklotas, nu tiesiog pradėti džiaugtis. Ir supranti, kad šito gamintojo kultūra, nu, yra neįlinė. Ir nieko nuostabaus, kai pasižiūrė etiketę, matai, Browning. O Browning Anglijoje tai yra, nu, tarp meškeriotojų vienas iš tokių pagrindinių brendų, kurių kokybė nieks nebejoja. Tačiau, ne tik todėl, kad jisai yra ypatingos molekulinės struktūros, o tai valo daro labai tvirtą, labai lastingą, atsparo trinčiai, na ir dar daugybę visokių privalumų jam suteikia. Ne, tiesiog šitas valas, be viso to, ką aš pasakiau, yra labai džiugi naujienėlė, tolimo užmetimo, na, mačiai, kaip mes dar kartai sakome, meškerių savininkams. Visi, kas mėgsta meškerioti toli užmesdamas plūdimį meškerę masalą, turėtumėte apie šį valą rimtai pagalvoti. Kodėl? Pradelis sinking. Kitaip tariant, šitas valas yra grimstantis. Kada jisai atsiduria ant vandens paviršiaus, jisai pradeda iš lėto grimsti. Jūs puikiai žinot, kad visi meškeriotojai, plūdininkai susiduria su tokiu šalutiniu efektu, kuris ypač pasireiškia vėjotomis dienomis, bet net ir tada, kai vos atrodo vėjelis pučia. Plūdė užmesta ten, kur reikia, tačiau ant vandens guli maždaug 30 metrų valo. Tas valas yra kaip būrė, vėjelis paputė ir pradeda vilkti jūsų masalą iš tos vietos. Dar prastesnė situacija yra, sakykime, meškeriuojant tėkmėje. Jeigu užmetė ten, kur reikia masalą, o vėjas pučia prieš srovę, srovė plaukia, srovė neša jūsų plūdę po sroviui, valas traukia ją čia. Plūdė pamažu artėja prie krantą. Visi su tais efektais yra susidūrę. Kai valas yra truputėlį nugrimzdęs, šitie efektai nebegalioja. Galite ramiai laukti kibimo. Jūsų masalas bus užmestas ten, kur reikia. Tačiau reikia turėti būtent tokį sinking, kitaip tariant, grimstantį valą plūdiniai meškeriai. O jo yra Cenexas, Browningo kompanijos valas. Vandeninga upė ir giliuose ruožuose veržli, tad suprantama, kad iš karto tapo aišku, jog naudoti reikės feeder tipo dugninėmis. Tiesa, ne paties galingiausio kalibro, o vidutinės, pavyzdžiui, čia puikiai tinka Cormorant Specialized Black Feeder 360, kuriomis užmetami montažai iki 80 gramų. O taip pat panašiomis charakteristikomis pasižyminčios Cormorant Distance Feeder bei Romada Feeder 390. Beje, meškeriuojant žiobrius upėse, kurios dažnai kaip barta teka laukinėmis vietomis, reikia atsižvelgti ne tik į įrankio gebėjimą atlaikyti apkrovas ir tinkamai fiksuoti kibimą, bet ir jo ilgį, nes dažnai stinga erdvės užsimoti ilgų meškerykučių ir tenka naudotis trumpesnę dugninės versiją. Šis atvejis buvo kaip tik toks, todėl nepasigailėjome, šiek tiek perkrovė bagažą ir pasiėmė į išvyką trumpesnės feeder tipo dugninių versijas.
Beje, iš karto pasakysime, kad nepriklausomai nuo įrankio kalibro arba kitaip tariant meškerykočio šmaikštumo būtina naudoti pačias liauniausias lankščias viršūnėlės, kurios fideriuose atstoja kibimo signalizatorius. Mat žiobrių kibimas ne tik tomis dienomis, kai žuvų aktyvumas menkas, bet ir tada, kai jos kimba palyginti užtikrintai. Yra atsargus, neskubus, o dažnai ir iš karto nepastebimas. Todėl būtina, kad dugninių viršūnėlės signalizuotų apie menkiausią žuvies prisilietimą prie masalo. Tokia sąlyga visai nemenknikis, nes anaip tol ne taip paprasta, kaip gali pasirodyti iš pirmo žvilgsnio, sugauti 5 leidžiamus pagal Latvijos licencinės žūklės tvarką žiobrius. Kai užmetėme meškerės, gana ilgai teko laukti pirmojo kibimo. O kai visiems iš eilės nusišypsojo sėkmė, tai niekam nepavyko pakirsti pirmojo kimbančio žiobrio. Meškeriuojant šias apdairias ir įtarias žuvis, ranką reikia laikyti tikrai to žodžio prasme ant meškerykočio, kad nepražiopsotų atkibimo. Be to, reikia nuspėti, kokį masalą žiobriai ragaus aktyviau. Mūsų masalų asortimente buvo visa serija gardumynų, kuriuos teoriškai mėgsta žiobriai. Ryškiai raudoni vidutinio dydžio sliekai, musės lervos, krevetės. Tiesa, nepasirūpinom vieno palangos meškeriotojo primiktinai rekomenduoto žiobrių meškeriojimo per luotės mėsa. Kad greičiau pavyktų išsiaiškinti, koks masalas žiobriams šiandien patinka, labiau nei kiti, visi dugninės užmetėm su skirtingais masalais. Šis sprendimas pasiteisino, pasirodė, jog žiobriai, kurie Baltijoje aktyviai medžioja vietinės krevetes, upėje taip pat pirmiausia rinkosi šį maistingą masalą. Užsukite į Romados parduotuvę Kaune, Taikos prospekte 34A. Didelis rūbų, meškerių, voblerių, blizgių ir kitų žuklės reikmenų pasirinkimas. Romadoje visada vyksta akcijos ir taikomos įspūdingos nuolaidos. Nepravažiuok, čia patogu sustoti. Romada Kaune, Taikos 34A. Taikos 34A. Taikos 34A. Užduodamų meškeriojimo reikmenų parduotuvių pardavėjams klausimų yra pageidavimas įsigyti pakankamą universalią ritę. Kuri būtų ir kokybiška, ir guolių turėtų nemažai,
tiktų paspiningauti lengvų įrankių, pameškerioti plūdinę, o reikal esant galbūt ir dugninę. Na, ne feeder tipo, bet paprastesnė, lengvesnės klasės užmesti. Tokios rytės yra gana retos. Kaip žinot, šiandien specialių ryčių laikai. Pas mus kiekvienas meškeriotojas renkasi rytes pagal guolių skaičių, pagal konstrukcijos ypatumus savo, pagal savo meškeriojimo būdą. Tačiau štai čia rankose turiu vieną iš tokių ryčių, kuri yra universali ir realiai galbūt tiktų na, ir spiningautų, ir plūdininkui, ir lengvai dugniniai, kaip minėjau. Savaime suprantam, ir boloniniai meškeriai. Tai kormorano Redmaster ryte, kurioje montuoti 7 guoliai, todėl jos labai sklandėjiga. Spiningiausiu šitą ryte yra jokių kliučių, to labiau, kad ryte komplektuojama su 2 būgnelės. Vienas būgnelis yra negilus, kitas būgnelis yra gilus. Gilusis būgnelis yra skirtas meškeriojimui spiningu ir dugniniam meškeriui. Ryte turi daug techninių privalumų. Yra specialus, sakysim, valo nusileidimo mechanizmo valymosi sistema, todėl reiškia neužsiteršia vadinamasis priekinis stabdis. Labai sklandžiai reguliuojasi, be galo laipsniškai. Galit nureguliuoti, nežinau, 10-15 gramų tikslumu jėgą, kurią traukiant nuo rytės būgnelio nuslysta valas. Įstatytas puikus vediklis su guoliu. Valo lankelis Airbile sistemos, taip pat kaip ir Daivos rytėse, toks pat tai yra storas, saugantis nuo valo užsimetimų, geriau guojantis valą ir labai lengvas, nes tuščia vidurės. Rytės korpusas metalinis, todėl nu, realiai ji nebija praktiškai jokių nu, proto ribose suduodamų smūgių. Nu, jeigu pervažiuosi traktoriumi, galbūt ir atsitiks kažkas. Valo būgneliai, taip pat metaliniai, tekinti iš monolitinio aliuminio ruošinio, todėl nesideformuoja valui džiūstant. Nu, nėra tos problemos, kad jums kažkas atsitiks su valo būgneliu. Taip pat atkreipkite dėmesį, kai domėsite šitą ryte, antgalis rankenėlės padarytas iš malonaus liesti plastiko, o pati rankenėlė labai tvirta. Todėl, nu, tekinta iš, irgi iš monolitinio aliuminio ruošinio, todėl net ir atsisėdant jos, netyčia, po meškeriojant pasitaiko įvairiausių situacijų, tikrai nesulaužys. Todėl, kas ieško universalios rytės, verta pasidomėti štai tokiu įrankiu, kurį galima rasti visose Romados prekybos tinklo parduotuvėse veikiančiose didžiosiose ir mažosiose šalies miestuose.
Tiesa, kaip jau minėta, pirmasis kibimas buvo nerezultatyvus. Kai žiobrių kibimas tapo intensyvesnis, o pakirsti nepavykdavo kartais nei vienos žuvies iš trijų, pradėjome tartis, kokia tokios nesėkmės priežastis. Mūsų gidas Aleksandras Nezvieckis nutarė pakeisti modernų montažą tradicinę versiją nuo neatmenamų laikų naudojamo žiobrių žūklėje. Šis montažas susideda iš ilgos maždaug 50 cm ilgio kilpos, ant kurios vienos kraštinės užvertas stačiakampis 60 gramų svarelis. Tokia sąranga leidžia žiobriui gana toli vilti masalą į šoną, kol jis pajunta pasipriešinimą. Kad kilpos būtų patikimas, o valas nesigrankščiuotų, naudojome ne kartą patikrintą valą Cenix, kuris pagamintas specialiai meškeriojimui dugnine. Kilpos gale surišame dar vieną nedidelę maždaug 5 cm ilgio kilputę, į kurią įveriamas sukutis. Jis reikalingas tvirtinti fluorokarbono pavadėliui. Beje, fluorokarbono pavadėlis, kuris žuvims yra beveik nematomas, žiobrių žūklėje taip pat padeda padidinti rezultatyvumą. Netrukus klasikinio montažo panaudojimas davė pirmosius vaisius. Mūsų gidas Aleksandras Nezvieckis atlydėjo žvejo žinių ekipažą prie Bartos ištraukė pirmąjį žiobrį. Apžiūrėjome sultingą krevetę susigundžiusį egzempliorių, žiobris buvo stambus, nemažiau kaip 700 gramų. Todėl vienam iš mūsų ekspedicijos narių toptelėjo eretiška mintis, kad dėl tušių kibimų kalti pernelyg maži kabliukai. Jis daug negaišdamas tradicinį tokiais atvejais šešto numerio kabliuką pakeitė dviem numeriais didesnių, antruku. Ir netrukus pamatėme, kad prielaida buvo teisinga. Jau pirmas kibės žiobris tvirtai apžiūrėjo stambų kabliuką. Suprantama, kad šią patirtimį pasinaudojo ir kiti išvykos dalyviai. Tada rezultatyvių kibimų pagausėjo. Todėl netrukus sugavimo normos buvo įvykdytos. Iškilo dilema – nutraukti žūklę arba paleidinėti sugaunamas žuvis. Bet netgi dar neatėjus vakarui važiuosime namo. Jie atsibelsta prie naujos nepažįstamos upės. Nežinia, kada dar pasitaikys proga aplankyti Bartos pakrantės. Pasirinkome antrą variantą ir pasirodė, jog tai padarėme ne veltui. Pavakarė mūsų dispozicija vėl aplankė Latvijų aplinkosaugininkai, kurie dar rytą patikrino, ar turime įsigiję žiobrių meškeriojimo licencijas. Jie žinoma labai nustebo, nes lietuvių meškeriotojai, kurie atvyksta į kaimyninę šalį, jų teigimu dažnai stengiasi apeiti sugavimo normas.
Norint sėkmingai meškiruoti žiobrius, reikalingi ne tik efektyvūs montažai, bet ir žiobrių elgsenos ypatumų išmanimas. Svarbu yra žinoti, kur šios žuvys būriuojasi, kada jos aktyvesnės, kuo maitinasi, atplaukusios į upes. Tačiau būtent tinkamų vietų žinojimas matyt yra svarbiausias. Jei vieta bus pasirinkta atsitiktinai, gali būti, kad kibimai bus labai reti, nes žiobriai nepalankės jų buveinėms vietas praplaukia ilgai neužsibūdami. Sutemos atslinko nepastebėtos, atėjo laikas susipakuoti meškeriojimo įrankius, sutvarkyti aplinką ir ruoštis namo. Kelias artimas, tad pakako laiko aptarti žiobrių meškeriojimo niuansus. Įdomiausia, kad beveik visi atkreipė dėmesį tai, jog būtina pakankamai greitai geryti. Tie, kas naudoja keturguolės Cormorant Corcas Superjet Feeder, kurių sparta 5,1 prie 1, meškeriojo ne tik sėkmingiau, bet ir komfortiškiau. Narsiai kovojančiai žuvį pavyksta ištraukti greičiau, ji patiria mažesnį stresą, o tai reiškia, kad ją galima saugiai paleisti. Beje, šis niuansas rodo, kad žiobrių meškeriojimas sportiškas užsiėmimas. Na o ko daugiau reikia tikram dugninės gerbėjui? Tik kibimo ir galimybė susigrumti su stipriu laimikiu.